Čia galima į tą traktorį? O ne, Goda mane partrenks. I was busy thinking about boys, boys, boys. I was busy dreaming about boys, boys, boys. Head is spinning thinking about boys. How are you feeling now? Tai noriu susimečinti su savo namu. Outfit goals. Pasilikom vienas autobuse ir dabar mūsų pietus bus čia. Bomšpakė. Sakė, mum paliko saugą tautį, kad čia va. Dabar važiuosiu per Lietų toliau link Slovakijos. Kągi sveiki atvykę Slovenijoje. Mes jau privažiavome Slovenijos Kroatijos muitinę. Pasiėmiau kontrolės postą. Paruoškit pasus su nuotrauka. Muitinė praeita, dabar jau esame Kroatijoje. Toks jausmas, kad debesis ant žemės. Vos tik įvažiavom Kroatiją, bet vis dar žiauriai gražu. Vis dar? Nu, ta, oi. Žodžiu, net iš pradžių labai gražu. No limit in the sky that I won't fly for you. Čia matote Kroatijos sostinės Zagrebo panoramą. When it comes to you, there's no crime. Let's take both of our souls and intertwine. When it comes to you. O čia matote juodą namą. Su bangeriu. Mylėtasis bangeris. Dabar važiuojam Kroatijoje į savo viešbutį ir vėlia kaip žaibuoja. Čia šiandien audrų diena. Dar rūkas kažkoks. Jo, ir mes beveik nieko nematom, tik tai kalnų kontūrus ir kad čia kažkokia praraja ar kas čia per velnes. Wow! Toj migloj yra įsisukę žaibai ir žiūri gerai atrodo. Jo. Sako, darysi maudytis šiandien. Aš nemanau. Vėl plauksiu į jūrą. Milžiniška šuo. Norėčiau tokio sąlygą. Prieš tai gavom spurgų, dabar gavom tokius sumuštinius, tipo hamburgeriai. Žiūrėkit, šlapenka. You know I'm back, like I never left. Another sprint, another step. Another day, another breath. Been chasing dreams, but I never slept. 20,000 deep up in the street like we some warriors. My mama told me never bow your head. Whoa. I feel glorious, glorious. Got a chance to start again. I was born for this, born for this. It's who I am, how could I forget? I made it through the darkest part of the night. And now I'll see the sunrise. Mūsų laivelis jau laukia mūsų pamaulynių. Tai pasiimam daiktus. Opa, opa, ir bėgam į laivą.
The crib looking Victorian. Oh yes it is. You know that we've been going it. Been going it. Since we hopped out that DeLorean. DeLorean, yeah we went. On guard, things are just things. Dabar esame Zadar. Čia toks vaizdas, kad eitumėm per kambarį, bet iš tikro čia gatvė. Čia pele kaip slidu ant šitų plytelių, jos tokios blizgančios ir slidžios. Ūkė suvenyrai. Watch me speak from my heart when it comes to you, comes to you. Čia sėdi bobutės ir mezga ir iš karto deda savo mezginius pardavimui. Su svojimi sotrudnikami Baši čia ustanovil точно 35 трубок. И эти трубы, они отличаются в своих длинах, размерах и в своих склонах. Вот. I believe I can fly. I believe I can fly. I want my kisses back from you. Labas rytas, Rusne. Taking all my kisses back from you. And every breath you held on to. Taking all my kisses back from you. Dabar esam tikram kroatiškam turgui ir... Figos! Jo, nusipirgam figų, eisim valgyti figų ir, ką žinau, čia žiauriai daug yra vaisių. Aš tiek vaisių da gyvenime nemačius vienoje vietoje. Da geriau čia. Jo, dabar einam pro gėlės. Dabar ieškam suvenyrų, mums gėlių tai nereikia. Ragaujam figas. Я рада это слышать. Вот мы сейчас с ними с ней попрощаемся. С левой стороны, как вы видите. Вот кер. Вел пальму радам, нас мум jau ir koma. Esam kažkokiam mieste, kuris vadinasi Kroatijos Venecija, kažkas tokio. Mažoji Venecija. Trogir? Ma, Trogir. Nu, žodžiu, kažkoks toks. Aš jau net pavadinimo neprisimenu. Čia yra nesveikai karšta. Don't miss out on the love and regret yourself on it. Ooh. Open up your mind, clear your head, and gotta wake up to an empty bed. Share my life. Baby, I'll be here, yeah. I love
lost my shoes last night. I don't know where I put my keys. Pavaikštom po šitą parką ir dabar pradėjo kilti vėjas. Ir tai nieko gero nežada, nes kiek vairuotojai įspėjo ir kitas, kad gali kilti audra vėl. Tik šis iki daug stipresnė, nes vėjas, tai čia turėtų versti mašinas ant šono. Jo! I was tired and fell asleep beneath an oak tree. I've been my mother's proud of me. From each scar upon my knuckle and each graze upon my knee. And all I know is I got a cab and then threw up upon his car seat. He kicked me out and then I walked in the rain. Ir čia taip pieni grinai, tai stakais ir visur vanduo bėga realiai. Ir visur kriokliai ir velnės kalėmus. Jo. Turim bėdą. Jau prasidėjo lietus. Jo. Tai reiškia, kad jeigu dar tas lietus pastiprės, aš nebegalėsiu filmuoti, tai todėl tuom ir baigsis gražus vaizdai iš šito parko, nors čia dar yra filmuoti walkie. Čia tobula, ne? Taip. Jo. Rekomenduoju visiems. He kicked me out and then I walked in the rain. I tell myself in every way I won't be doing this again. And tomorrow's a brand new day. Someone told me always say what's on your mind and I am on. Ką tik išsimaudėm prie šių krioklių, va čia. Va, čia mūsų šešėliai matosi, mojuoja. Šildomės prieš saulutę dabar, nes reikia nusidžiavinti, kad galėtumėm sėstis į autobusą. Čia yra meškos sola. Einam pas mešką pasisveikinti. Dabar tiesiai į olą, tiesioginis eteris. Ui, ui, atsargi. Mešką rodom. Mano krypi žvengas. O muga, ten kažkas dar yra. Bet ten jau neįsiu, nenoriu. Fainu, kriokliu čia radom. Ir čia radom gyvatę. Aš ir mano... Gyvatė. Gyvatė. Pagavau drugelį. Ištrauką. O mes dabar esam labai gražiam parke, važiuokit. Lenkit galvas. Aš tai maža, tai ir taip talpu. Kaukšt. I've been waiting all week, take me anywhere you wanna. Tell me where to go, cause I'm new to California. I can bring the packs and she don't know how to roll her. Talk about your culture, I'm trying to get to know you. Come on, pull off to the side. Mes vėl laiką lowers. Resi at the lilas, cause it's just around the corner. Just love how you want it, girl, you know it's California. Are you really quiet, I just don't know what to order. I'm not trying to press, I'm just trying to get to know ya. And if you're holding on, maybe you should let it go. And if you're borderline, I'll get you a passport, baby. Tiesiog nusileido į tą vietą. Mėgam, važiuojam namo. Kaip pat važiavom į Kroatiją, lyjo. Ir dabar vėl lyjo. Baigėsi. Tu neturi ten nieko, aš turiu. Iškrito stikliukas iš modelio. Kodėl tu stifumui? Va, vėl te patys vaizdai. Kokios smarkiai lyjo. Kiek mėlsa, how about that? Bye-bye. And if you're borderline, I'll get you a passport. Baby, if you think less, maybe you will laugh more. Mix it with the juice like, ooh, that's what that's for. It's private on the holler, we can walk, walk, walk. Now all that you wanna do is talk, talk, talk. Grab it on my belt like how you're getting soft. What took you so long?